Ну. Здоров. Здорово, здорово, полюкай. Гандрас. Здоров. Ой. Кашку ты. Там еще полокет. Все. Короче, минут. Ai, sakau, pagaudysiu eršketus, Nes šiaip tai tingiu, nu, vėl neveikia man kažkodėl tai kurmi notifikationai, nesuprantu, aš ble, tik ateinu. Kas dabar čia negerai tau yra? Tik ateinu į tą streamlapsą, kažkas nusimušė pastoviai. Nu va, gal dabar veiks. Tikriausiai. Gal dabar čia taip kažkaip speakers. Ok, nesvarbu. Здорово, спроты. Пора карт было его на трешкету. Ты трофу не даве, бет 40 и строго, 40 там сукашки. Мартина и сейкас. Hello, hello. Пожалуйста, бандизм. Yra mačiau 51.84 spotas. Pažiūrėkim. Mėnulis koks. Čia kažkaip žiūriu. Ai, ne. Ir šio mus gaudom, kebram. Bet kur tie? Šikie taip jau. Mačiau. O, stovo. 51.86. Ai, tai čia kitur visai. Aš ne čia plaukiu. Kiek iš čia laiko prigaudės. Vanda. Reikia tada plaukti ten. Gaudysiu reškėtus. Gaudysim reškėtus. Taupysim silverį. Reikia kardinalą nusipirkti. Funkcinę rytę su kastinginė. Tai bus tiek šiomam, tiek ir velkiaut kada nors. Nežinau, gal ar čia pelago kažkada reikės nuvalyti. Kaip jums sekaliojasi? Na štai šiandien ir padirbt sugebėjau nuvaryti. Ir padirbau, ir grįžau. Ir žodžiu.
čia kažkur. Plaukiau. Aišku, neužplaukiau. Tai čia. Dabar čia. Nesurodo, rašo. Vienas, aštuom šeši. Vienas, aštuom šeši, klipsas, 15-16, tai negerai, netoli. Tai čia kažodžiu. Pabandykim, pabandykim, pabandykim. Susidėsiu gal tokį. Viena ant medvėtikos. 7-4, taip, taip. Ai, reikia PV pasidaryti, kaip. Neturiu PV. Taip, rusų arškietai. Aišku, galiu gal šis lyvai čia saiti. Ant čyro prasimušti. Ant čyro. Truputį plūdinę pakelbėt. Gerai. Taip. Reškėtai. Klipas, kiek klipas? 16, pabandykim. Pažiūrėsim, kaip čia kips. Žiūrėsim. Nes praeitą kartą aš per 4 valandas 2,5 bei štukos pasidariau ant reškėtų. Taip neblogai kibo. Nu kaip nelabai. Taip. Žodžiu, nuobodokai. Reškėtai. 7-4. Viskas ok. Kiek aš tą rytę padražiau čia praeitą kartą. Oi, atsiprašau. Aš jie dabar nutiko man. Gerai. Padražiau. Poro procentų. Spulino, spulino, paskui man ten nudvėsė. Labai greitai. Pabandysiu ant visų trijų lervų. Pasižiūrėsim, ant ko norės kipti. Nu ir viskas. Laukiam. Prie to pačio galim pasikasti. Dėkuoju, sportai, dėkuoju. Jeigu jau čia sveikini, tai įpilk jau. Ai.
Nu ir ten dar gero prigaudė. Palaukit, biškį nupažėt, ką vaikai daro. Gal būtų įdomu ir nuvaryti į šitą į arčipelago ten, jeigu ten kimba kas nors. Žiūrėsim, kas čia kips, jeigu ne ten. Galėsime kitas po to varyti. Labai klipas toks įdomus. O. Iš karto. Vienas. Medvičko labai daug neturiu. Labai daug neturiu medvietkų. Galėtų ant tos lervos. Nes šitam spote kimba ant lervos. Nors ant visko kibo ir ant kriauklės, ant visko ten išbandžiau. Vasės, darau, darau. Vis tiek. Alertai neveikia, nors tu užsiknis karočiu. Nelabai suprantu aš. Nelabai, nelabai aš suprantu. Alertai. Nu. Pasimkim kastuvą. Nu, vieną lervą. Ten dar gero čia. Ten dar gero čia. Kiekbram. Nieko kažkaip tai jachtų ba šamai kimba. Kimarinoje. Komarinoje, taip vadinasi. Platva kažkokia tai užsidaro. Ostrogė. Olburgė 17 klipas. Hebra, bet komono man ten irgi reikėtų pasigauti. Amūras su juod, balto amūras su juodu užsidariau. Amberį, lainier, karpą užsidariau.
Ахтуба. Ага. Гаудо. Толстолобикус, Азанус. Нова Биал. Че. Спотас. Мендугай. О, Мендугелис, здоров, здоров. 100 метų. Ant lervos žvejoja. Ant lervos ir šito žvejoja. Nu gerai, palaukim. Per valandą prigaudo po 20. Ok. Pasižiūrėkim. Pasižiūrėkim. Bet van medvėtikos pakulkas. Eina labiausiai. Kibimas toks panašus kaip ir anam spote. Ne per... Ne per geriausias, bet... Pažiūrėsim paskui pagal silverį. Martynai, tu matyt gerų laikotarpių atėjęs. Nes labai dabar kimba ten tie komonai. Tai tie komonai kaip... Nežinau, pasidarė kaip, nežinau. Kažkaip tai per dažnai, man rodos, jie. Kimba. Nu, bet sveikinu. O aš pagaliau amberį užsidariau. Lainierą. Pagaliau. Tai realiai man reikėtų dabar tik tai amūro balto. Ir liks visi tie prizrakai ir binosai. Tie gaustai. Tai gaustą vieną turiu užsidaręs. Tai va. Va. Tai va ir va, kaip ir traukiau asiotrą, bet čia yra ne tas. Sorry, kažko taip. Kas čia dabar? Taip. Jums, hebra, žaidime ratuką, kai sukinėjat pelės, ne per greitai veikia puslapis. Aš atrodo, tik biškį pasukau, va, ratuką pasukau, fuk, į apačią kaip duoda. Žinau, man bent jau taip. Kur tas asiotras, va? Va, 40 kilo 400. Ištraukiau čia gal už vakar. Šefukas irgi gaudo asiotrus, matau. Mindaugėlė, kaip tu gyveni? Ką tu gero bežaidi. Kaip surimavau. Galėtų pakibti biškį dažniau. Gerai, palauksim ryto. Turėtų rytą ir vakare šiaip tai geriausiai kaip man rodos. Nu ir ką dar, kriauklės. Užsidarinėja netgi. Jantarka prie ažalo. Nu ir ką tu čia prie ažalo pagavęs? Nieko, jokių trofų, nieko, bet tu raudono. Starvose. Kokio tu čia tyčiui pasigavęs? 24,5 kilo, eik tu nako. 500 gramų kitrofų. Žmogų jaučiu... Nežinau. Isterika turėjo būti. Nu, daugiau tai nežinau. Bet man makomono reikia. Dar vis knėti manai, čia medovai krem, medovai grūšo, gornai met, nu, supratau. O mano, kai norėčiau, aš būtų labai super. Kaip jūs galvojat? Pakol kas tiek tų trofų, bet šiaip tai iš viso bendrai paėmo žaidime nelabai kimba.
Nežinau, kaip jum, man asmeniškai ant karpių tai labai labai prastai. Nes man prieš savaitę gerą, tai aš skaityk užsidariau 3 strofos. Tai Olde 2 ir Amberi. Aš taip manau, kad man per savaitę labai gerai davė. Mešką užsidaryti, nu man meškoj trūksta golai ar koks ten. Man trūksta irgi ten karpio vieno. Va, man golai reikia. Gustera reikia. Lin, zalatisti, nežinau kaip aš jį užsidarysiu. Golai man tai iš viso, aš neįsivaizduoju kaip man jį reikia pagauti. Nu ten reikia sėdėti. Nu, kleika, aš čia nežinau. Čia reikia gal bandyti ant kojo šia kimba tiesiog ir bandyti gaudyti, ieškoti. Aš tokių net negaudęs, čia tikriausiai pikerinių reikia meškerių kažkokių, kur man mažesnių. Nes aš, nu va, taip, nes aš nusipirkau ultimą, kastinginę, dabar taupau ant kardinalo, 22S, tai bus viskas labai super. Kai tik šamiukai. Ai, Gustarauski. Vasia, gerai. Maladies. Leder nesunkus, nu... Kodėl nesunkus? Nu, man, pažiūrėjau, sunkus, nes aš jo nepagaunu. Jis nekimba tiesiog. Ten matyti neaktyvus dabar. Tai net nežinau, kaip jį pagauti. Tai žinai, čia ne tam esmė, sunkus, nesunkus, ten mano įranga tikrai leidžia traptos karpius didelius, bet esmė, kad jie kiptų, blėt. Va kur klausimas po 100 pipkių. Varliu pagaudyti. Klaidys, sveikas, sveikas. Eršketus dabar gaudu. Varliu pagaudyti. Nu, jo, ten vėl. Na, šį savaitę galiu formulę hebrytę. Reikia pasižiūrėti, kada rodys kvalifikaciją. Šiandien. Man tai iš viso kažkaip biškį toks išsitaškęs atsikėliau šiandien, bet dar važiau padirbyti. O jezu, kvalifikacija 10 valandą mano laiko. Lietuvos 11. Lenktynės 9 valandą mano laiko. Oho. Nu, va taip, va.
Tai biški palaukim, čia biški noriu pasitvarkyti kai ką. Noriu kai ką pabandyti. Va. Sveikas, Šarūnai. Dėkui, dėkui už laiką. Problema, PM6 per pusantros valandos, čia gerai. Nu, gerai. Kur tu? Amberi? Kur? Jeigu Amberi, tai gerai. Nematau nieko blogo. Nematau, aš nieko blogo, nieko blogo. Jo, sėdėsim, lauksim. Nelabai, kad čia taip jau labai kima. Trys žuvis. Trys žuvis per prieš 15 minučių pirmą pagavau. Nu tai va, 15 minučių, trys žuvis. Tai kas 5 minutės. Taip. Aš noriu, aš noriu pamėguoti. Pamėguoti noriu, vaikai mano. Jo, Šarūnų rusus, tuoj pareisiu kebrytę. Oi, neduoda ramybės tie vaikai. Ai, ne. Tas vaikų gyvenimas toks blogas yra šiaip, pizdės. Dabar verks. Laukit, tuoj pareisiu ir reikia.
Ai, sveikas, latvinis mano, vail karperio, šiaip karperio, tų karperio, toks jau su informu spotu. Nežinau, nelabai kas kimba ten, parmoj tai neįsivaizduoju, amberis nebent. Nebent, sakau. Ant kukurūzo kokio gaudyt nebent. Sveikas, Aurimai. Nekimba niekas. Prieš 10 minučių paskutinę pagau. Man atrodo, kad man užsuko kranelį. Valti pamečiau. Perėsi į žaidimą ir tiek. Nežinau, nelabai. Nelabai, čia nelabai. Jo, va tokie va kimba. Ok. Aš tai visą laiką perklinu, kad neplaukiot, kad ten bilietų nenutot. Aš greičiau pereinu negu. Daugiau hebra čia neprigaudėvasi, taip pasižvalgau. P
Pasižvalgau, taip pat ir nieko nematau, nors nerodiklis iš tikrųjų, kad ten žmonės pagauna, tiesiog gal tik tai dėl spoto. Dėkui, Hebra, už laikus. Sveikas, sveikas, duodai iš... Tai, nežinau, man tai, pavyzdžiui, kibimo iš viso nebėra žaidime, aš jau kažkaip tai šefukas, va, stovi. Parašykim šefukui. Keturios žuvis, ne? Nu, okei. Laukim dar. Gal varysim tada į kitą spotą tiesiog. Nežinau, kiek palauk biletas man galioja. Biletai... Ach, tu ba. 9 valandas. Dar. Tai aš... Arūnai, sveikas. Nieko, nieko nesijimo. Elviu, dėkuoju už laiką. Nieko hebrite nekimba gero. Tai tiek tik galiu pasakyti. Nieko. Nieko, nieko panašaus į šį pasaulį. Dariau, dėkuoju. Dėkuoju, dėkuoju. Taip pat ir gyvenam, laukiam, kaip sakant, laukime. Dėkui, dėkui, Arūnai. Vytautai, dėkuoju. Dėkui, Hebra, už laikus. Tikrai super padedat man. Nežinau, kas ten ima, bet man yra kažkietai maži. O, linukais daro. Išlindo hebra. Nelabai kas kimba, nelabai čia. Nelabai, nelabai.
Nelabai, labai, labai. Hebra, sakau, kas norit prisidėti prie prizino fondo, tai prašom, prašom. Nedvėjojam. Nes prizų visi nori. O prisidėti tai niekas nenori. Nu visai niekas nekima plėti. Nu, pizą keturios žuvis. Nežinau aš. Nežinau ar čia apsimoka žaisti iš viso tą žaidimą, kitoks kibimas, blėt. Vakar supykęs tankus ištryniau. Bet jau buvau labai supykęs vakar. Pizdės čia. Rėkiau vakar jau. Sakiau, eikit jūs visi ant trijų raidžių. Nes grybų grybas vakar buvo, ten keli mačai iš eilės, tai man jau šarabanai iššuoja visi. Sakiau, pailsėsiu. Pailsėsiu. Truputį, jeigu atsibos ir nieko nežaisiu, ir eikit jūs visi. Skersai išilgai, kaip sakant. Ką turim? A, nu visiškai malalietkas. Na. Pizza, 2 kg. Aš laukiu, blėt, 7 minutės. Žiūrėjau vandenį, kad 2 kg iškiptų. Na, vienai. Ką be tango dar žaidė? Naujų, nieko aš naujų nežaidžiu. Eurotroką žaidžiu, kartais farmingą, kartais pažaidžiu. Tiesiog. Oi. Be reikalo šią paėmiau. Matau, kad čia chuinė. Neilgam čia pažvejosim, aš čia nesėdėsiu. Pusę dienos. Vis tiek. Suprantu, hebra, čia per valandą po 20 let prisigaudė. Neįgirtų, nahu. Neįgirtų aš. Nežinau, reikės War Thunder gal kokiais rašyti vėl ten pablūdyti. Nežinau. Neįsivaizduoju, nerandu tokio žaidimėlio, kad būtų užkabinto biškį. Tuščia, tuščia visai.
Kažkas čia judint šitą. Gal kas ims? A, paėmė kažkas. O, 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 o. Klinkė ir viskas čia. Nėra ko čia laukti. Kas čia? Siotras? Siotras. 10. Gal reikia tą vėl Russian Fishing, ne, ne Russian Fishing, Fishing, kaip jisai, blėtas, Fishing Planet, kaip jis ten vadinus, kur buvau pradėjęs žaisti, bet kažkaip taip, ne, Dvytko žiūrėk, su lervo gerai. Nu jo, nu gal išeis kokia, aš dar kokią valandą pasėdėsiu, kuriam map voverės pardavinė, tai tikriausiai Tunguska, jo, Tunguskai man rodos, yra voverės, ten žiūrkės, dar ten kažkokių ten.
Jo, nieko, sveikas, sveikas. Rusus bandau gaudyti, bet nelabai kažkai. Silpnai, silpnai labai. Ruselius bandau pagauti, bet šūts, šūts. Lemu kažko tai troškinį šiandien. Нерушка, шарон, нерушка. Пиздец. Капец. Дар билетас галioja. Man atrodo, reikia pisti šią. Meškeres tik pasimkim. Niekas šį nekimba. Blėti. Čia per valandą, blėti, šešias žuvis pagauti, nahui yra. Sakau, man atrodo, kad man užsuko biškį kranelį čia po sėkmingų trofijų uždarimų. Oi, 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 hebra, ką aš čia padarydau. Kaip atsistum, plėt? Aisiu, vėl. Ir greitai bandyti perplaukti. Nu, pabandyk, pabandyk, Šarūnai. Aš nežinau, pabandysiu dar ir kitą vietikę. Pagaudysim, pasižiūrėsim, bet... Kur va varyti šamus pagaudyti, blėt, nežinau. Nežinau, nelabai, nelabai. Aš tik tai streamą įsijungiu, man niekas nekimba, blėt. Aš kaip be streamo gaudau... kur va, trofus susidarau ir taip toliau. Zakon podlasti. Ir čia pelago jau čia irgi nieko nekimba. Kas čia velosipedas? Iš kur gaudom? Vasiokas tikriausiai sėdi olde. Įsiučiam, blėt.
Bandysiu čia, tik čia klipas 19. Aš čia tą 40 įsitraukiau. Nes kitaip tai... Nieko gero. Šefukai kimba. Vienas kitas, o man nekimba. Nu, supratau. Reiktų ir man bandyti iš tikrųjų. Jolda. Komono, komono, komono man reikia. Na, tu ką tik buvai, ne Šarūnai, nu tai va, pasižiūrėsim. Pasižiūrėsim. Nu man ten, aš per valandą, blėt, nieko nepagavau ten. Nieko. Tai žinai. Aš turiu visokių tų žaidimų, visokių. Ten Gold Rush turiu. Gold Rush'ą skaitykit, turiu ten irgi simuliatorius to aukso ieškoti. Ką dar, nu Euro Truck'ą galėčiau pavarinėti dar. Farmingą turim. Sezoną užsidaręs jo. A, 46 trūksta, reikia. Supratau. Tai kamuoliukus mėtyk. Sazaną aš tai senai jau užsidaręs. Prieš metus gal. Čia buvo. Buvo. Čia man rodos buvo spotas kažkada. Kai jie kibo. Tai aš čia užsidaręs. Jo, mėtai į tą pusę. Čia atplūkį, kur čia kibdavo sazanai. Nes čia sėdėti hebra, žiūrėti vandenį, tai man, nežinau, man tai beprasmiška, ta prasme, kai jokio veiksmo nevyksta, tai aš todėl ir sakau, aš nebeleisiu nei cento ant to žaidimo, tiesiog, nes tai yra, aš manau, apgavystė, nes tu išleidi pinigus tam, kad tu daugiau patirties gautum, bet tau neduoda tiesiog pagauti. Tai tu realiai išmeti į orą tos pinigus, sakiau, žaisiu daugiau be priėmimo, nereikia. Ai, na, bam, biskvitą supratau. O tai, palauk, Vasia, tugi rusų serve, ne? Nu, tai aš tau galiu atsiųsti, tu galėsi gyvį užsimesti. Aš galiu tau kažką atsiųsti. Nu, aš šefuką, žiūrėkit, traukia 16, 16. Nu, aš kaip pat stoviu, taip stoviu su šešiom žuvim. Parašyk man, kokio tau ten reikėtų. Kokos ir slyviko. Tau reikia spodo ar kokio tau reikia? O, Vasia, kur tu? Vasia!
Tau parašyk man, tau mišinio reikia ar burbulų reikia? Kuo tau? Nes prikormką aš turėjau. Linas tikriausiai, jisai tai... Sėdi jisai žmogelius. Vėliau, dėkuoju tau. Spodu. Tai pažiūrėsiu, reikės jaučiu padaryti, nes neturėsiu. Turiu, va, matai, tik tai rutuliukus. Persikas medus. Sveikas, Viliu, sveikas. Čia bus su krabais. Midija. Midija, midija. Krasnai grill. Galiu padaryti jį. Tuoj pažiūrėsiu, visok, kai aš... Jeigu aš turėsiu tik tai, nu... Žinai, su kokosu kažką. Ai, turėsiu, žiūrėk, va, aš tau galiu padaryti taip. Kokos ir slyvkį. Kokos ir slyvkį. Nežinau, man asmeniškai su to spodu aš nematydavau ten specijų, atslyvkį turėjau, bet nebeturėsiu, aišku, slyvkį, tai galiu su drobliukais kokiais padarytau. Galiu su drobliukais. Ai, Šarūnas sako, nusiųsiu. Giedriu, sveikas. Šarūnas sakė, nusiųstau. Tai man tada nebedarysiu aš. Kebrytė, aš turiu, žiūrėkit, aš turiu va šito kerytę. Zelmaną turiu. Zeimaną. Du. Jo testas yra nuo 3,7 gramų. Tai čia su ultralaitu. Gerai. Gal kas norėtų, bet rusų regionas, gal kas norėtų už kokį donėtą. Aš pinigėlius į prizinį fondą atidėčiau. Tai jeigu ką, rašykit privačiai. Laimoncijus atsiuntė dovanų. Vijatka, bet buvo 5% suvaryta. Old school'as. Tai susiremontavau 900. Silverio remontas kainavo. Atsiuntė, sakau, turėsiu kolekcijai. Tai va. Nieko nekimba, nu palauksiu dar aš kantriai, bet pažiūrėsim. Antraštė tokia, va, pamačiau telefonė, hebrytė. Nuo 2035 metų bus draudžiama parduoti automobilių su vidaus degimo varikliais. Nu tai va, žodžiu, nuo 2035 važinėsim su električkom. Va, sešlyvai čia pasibaigė, kiek pigauras, kad čia pasibaigė 6 žuvis. Nu, ką nors didesnio, biškį tokio.
galingesnio, kad pasilakstyti iš paskos. Čia bus kiek 10 kilo. 8, blėti, ok. A, be pava. Be pava, be pava, be pava. A, erškėtas. Vasia, gavai? Vaidai, dėkui tau. Dėkui, dėkui, Hebrytė, dėkui. Ever, dėkui. Na, į pava įmėtė. Nu, va, tai turėsi iš karto pava. Kai jau atsidarysi. Ai, bet nežinau, man iš pradžių tai visai neblogai tas PVA toks buvo, wow, tipo, ir kibo žiūri gerai, ir didesnės pradėjo kip, bet paskui va taip va. Nežinau, gal tiesiog pripratau ir, nu, jau nebeatsimenu, kaip su spodu buvo. Bet su spodu ten irgi nieko nepagaudavau kažkaip labai jau. Labai, labai. Silpnukai. Diskordas gero, ką Hebra pagavo, Amberis lyno, va, Amberis žvejojo ant Spicy Cherry 22 ir Spicy Cherry Solo Ball, kažkaip pradėjo eit žiūrio žmonėm, tai vat, šios, bet čia prie akmenų. Nežinau. Nelabai, nelabai hebridė. Bet šiaip nelabai įma 6 mūrų ir 2 komonai, nu tai labai gerai. Bet mano, man reikėtų. Reikėtų komono, reikėtų nueit gal. Jalburgą. Čia pabūsiu. Ir pasižiūrėsim. Nes po kol kas tai.
Nu, tai va. Sėdim. Laukia mane. Sėdėkim, kaip sakant. Biški telefoną pasiėmiau. Biški laukiu. Biški su jumis bendrauju. Tai va, tai fire. Nežinau, gal reikia bandyti. Gerai, ryto palaukiam truputį. Pasižiūrėsim, jeigu čia tik tiek tekips, tai tada pucinsim gal į Olburgą. Nežinau. Arba pucinsim iš viso, nežinau, mėgoti. Nors jau 5 pas mane vakaro, tai kažin ar jau be mėgoti eisiu. Šiandien įsimėgojau iki 11. Žiūrėk, kažkur išplaukė viena. Miške reikia. Čia. O, yra kažkas. Bet taip kimba, kur čia. Nu, jūs pasižiūrėkit, nu. Nu, kas čia? Kas čia? Medvėtka man suvalgė. Gerai. Aš medvytkų nebenaudosiu. Nesąmonė, bet. Taip, pasižiūrėkim, ką aš šnažybkos turiu. Taip, papai medovai krem man reikėtų. Medovai krem turiu PM9 štukas. Medovai grūšą. Ant kokių žvejojai, Vasė? Padažai, dykiai, miot 18. Gornai miot. Tai, reikia sunaudot, ką turiu. Dar ir met turėčiau turėti, ar ne? Ne. Čia šitie, mano, labai įdomus yra rotuliukai. Jau kažkaip nebėra, žaidime sakė. Man kažkas jau atsiuntė, aš dabar neatsimenu. Boil zilionai. Oranžavai, nežinau. Kokos įslypki tu varai, ne? O aš mačiau medovai krem, medovai grūšą su dikiai miod.
Ant medaus komonos gaudo. Gali būti ir taip. Dabar naujas, ane? Kad aš vat kaip tik žiūrėjau ir nebuvo. Nu, palauk, tai pažiūrėsiu. Aš dabar kaip tik saitą atsivertęs esu. Aha. Kokos jis lypki. Supratau. Dar žinai, koks yra buvo bent jau spotas ant amūro ir komono. Tai buvo čia arčiau tiltuko, grįžtant į bazę, buvo spotas. Toj pačioj pusėje kaip 21.7, tik tai jau einant link tilto atgal į bazę. O dešinę pusę ten buvo dar spotas, kažkada jisai veikė. Bet man labai vat knieti, plečiams 24.6 amberį. Common prizraką užsidarė. Sėlio varbo. Reikia gal antrą akauntą man susikurti. Ne, nesikursiu. Nes naktį ten pradėta par viską nuo naujo, tai eik tu nach. Jo, tikriausiai, kad tu man ten ir spotai buvo internete ir tu, man atrodo, sakei. Bet aš ten nepagavau nieko. Nu, gerai, rytas atėjo, pasižiūrėsim. Taip jaučiu, kantrybė baigėsi, blet, nežinau.
8 žuvės per valandą 15. Nežinau, nežinau. Nežinau. Nu, bet tylu, ne, Hebra, visiškai pizdėts. Tuščia iš viso. Kibimo reitas dar prastesnis. Čia kas? Čia iš viso 20 minučių skirtumas. 4 minutės. 8. Penkias minutės. 5 minutės. Paskui jau ilgėja, gračiu. O, kažkas tai žiūrėk. Užkibo. Bet irgi nedidelis. Bus 4 kilai kokiam lėti. 5.
Visi 5 kilogramai. Gerai, kad neperlūžo meškerėm net. Reikia trofų, Vasia. Trofų, trofų, trofų. Nu, jeigu pradžioje tokia kimba, tai gerai. Būdas konkretus, blėti. Vėl tas pats. Kilogramų didesnis net. Visi tos jėzius užsikimarinoje, matai, jėzį užsidarinėja. Sako, kad aš jėzio neturiu ten. Aš jėzio neturiu. Vieniok. Ne, kimarinai. Jo, neturiu jėzio. Reikėtų pabandyt gal. Bet va, žiūrėt, kur kas ką pagavo ir reikia bandyti. Sveikas, nuklip. Čia kokios šios sistemos. Lietuva, aš žinau, va tokį mažą tėdą. 6-8. Zilka, kiem 5 kilogramų. Bet pavadėlį 6-8 dėda, kur... Kaip įdomi. Įdomiai hebra gaudom. Aš čia dabar šipas, žiūrėk. Šipas, toks pavadinimas šip.
Ne, nieko gero. Šio, baigės. Sakai, po truputį vasė didėjo, ne? Ir dvi su pusės, ane. Nu, aš buvau prieš tai kitam spote, PM1, 86, man rodos. Tai per valandą ten 4 žuvis. Tai nežinau, dabar čia atėjau, bet... Nu, kažkas žiūrėk pradėjo kipti. Pradėjo kipti. Dega mano ultralight, nu, nesudegink. Mingitai, dėkui tau. Sazanas, ok. Nu, kažkas bent jau. Bent jau tiek. Nesiskūskim. Nesikoliokim. Jo, jo, tai aš... aš jau čia sėdėjau. Aš per 4 valandas 2,5 štukos. Bet čia aš sėdėjau už užvakar ir dar ten už užvakar. Porą dienų išėlės. Ne, per vieną dieną 4 valandas sėdėjau. Tai aš čia sėdėjau, čia 40 kilų įsitraukiau, ten paskui 33 jau buvo ten tokių neblogų. Nu, kažkas va pradėjo po biškį judėti dažniau, ne? Nes būna kartais, kad turi atsėdėti tam tikrą laiką, tada paskui pradeda po biškį kipti. Nu, pažiūrėsim. Čia jau biškį toks... Ne, čia net 10 net nebus. Sakiau, 9 kilai. Bet kimba, kimba po biškį. Teko kimba. Sveikas, Algi, sveikas.
Ai. Albinai, dėkui. Dėkui, dėkui, dėkui. Algi taip pat dėkui. Kaip jums šeštadienis? Kaip orai pas jumis tas rudenėlis toks? Nu. Nežinau, pas mumis pakol kas. Šiaip tai šiandien šilta pas mumis 14, vakar buvo 16, blėti. Nu. Tuoj lapkritis, o orelis visai nieko, sakyčiau. Taip, dabar pas mus yra 13. 13 ir jaučiu jau tamsu laukia, ne? Jo, jau temsta. Pakol kas šalčių nepranešam. Tai normaliai. Padangų dar galim nekeisti. Padangų dar galim nekeisti. Nu, Albinai, tu čia kur? Lietuvoj ar... Kiek žinau, palauk, laikas suksis? Ar šią naktį? Ar jau pasisuko laikrodis? O, pas mumis turėjo suktis. Ką mano laikrodis rodo? Nesvarbu, po. Atrodo, šią naktį turiu suktis. Gal jau pasisuko, nežinau. Ai, tu UK, nu, supratau. Ir rytoj naktį, nu, žodžiu, prasisuks pats automatiškai, čia nesvarbu. Namie tik tai reikės. Prasukti. Aš tai vakar, žinok, ištriniau tankus. Aš vakar tiesiog buvau... Nuo širdžiai sakau, aš buvau pasiutęs vakar. Ta rykalių valaus. Taip pizė buvo. Vakar aš čia klikiau, karočiu. Ozis su manim Discord'e sėdėjo, tai girdėjo, kaip aš... Kaip aš klikiau. Nes tokios nesąmonės darėsi, karočiu. Pizda, nako, ten iš viso, blėti. Šaudo, nahui, nesusiveidė, blėt, šaudo, tiesiog, tanką už 20 metrų, nepaspotinį. Stoviu, blėt, suskurpo krūmos, jau stoviu. Šalia medis nuvirtęs, tai atvažiavo iki manęs tankas, blėt, ir jis nepasispotino. Aš pist pasispotinau, karočio, pist pliuką gavau ir nupiso mane. Ir šalia tankas atsirado, aš tiesiog klikiau ten, blėt, jų tokios logikos. Visiškai, blėt, su tortojus išvažiavau. Pizą šaudau nahui į šoną tankui, tris kartus nepramušiau, į šoną. Tai aš sakau, aš jau pradėjau klikt, paskui sakau, nahui viskas. Pizda, jo, randomi. Nu, bet tai, nu, nesvarbu, tu randomi ar nerandomi, blėt. Nu, kaip tu gali taip durninti žmonės, aš nesuprantu savo to RNG žaidimu, tai pizdėt, tai aš vakar jau sakiau, viskas. Sio, aš pailsėsiu. Aš pailsėsiu ir tiek. Nes tikrai buvau žiauriai supykęs. Jo, tai va. Vakar aš čia. Tada ištriniau, nahui. Parašiau aš jam va taifą. Eikit, jūs sakiau, tikrai žiūri buvau supykęs, mane tiesiog vakar, sakau, sprogo šarbanai. Mane sąmonės. Mačai arba
mačai, žodžiu, arba 2-15 laimi arba pralaimi. Tokie mačai. Tai aš ten vakar, aš tiesiog nespėjau nuvažiuoti spotą ten. Pist mane paspotino kažkur ten, blėt, nes hui suprasi, kas ten, nu, žodžiu, blėt, vakar jau buvau piktas. Tai sakiau, biškį pertrauką dabar padarysiu. Jo, prisuko man kraniuką, niekas nekimba. 15 žuvų per skaityk 1,5 valandos. Nieko gero iš viso net. Tai va, tankai chuinė iš viso. Tai nusprendžiau, na chuinė, nežaisiu dabar. Žvejyba irgi jau kelintą dieną, aš aišku, nu, aš ne visą laiką streaminu, kai žvejoju. Tai, eik, aš to helovino net nežaidžiu. Šarūnai, aš ten pavažinėjau du mačius. Man ten vaikų toks, nežinau, net, nu, ta prasme, nenoriu aš to, žinai, čia pavadinti vaikais, bet taip, tiesiog mano nuomonė tokia. Man tai ten chuinė. Nežaidžiu aš ten tų nesąmonė. Nieko nepagalvoju, sportai gerai, čia nieko. 11 kg. Blet, va, kas kimba, pasižiūrėk, va. PVA ir va. PVA, karočiui, ir masalo, tik tai metimas, blet. Nežaidžiau aš tų helovinų, nei aš ten tų vaflių, tų vafertragerių, nu, aš ten biškį žaidžiau. Ten, nežinau, kokius 5 mačius man irgi ten, kurva, šaudai ten, kurva. Ei. Randome tai iš viso, blė, 3 poteriai nuvažiuoja, na, spotinti tą patį spotą, trysia stovi, blė, vienam šone mepo, trysia. Kurva, kai tu gali visą mapą spotinti, blėt. Ne, va, nuvažiuoja, na, jie debilai visi, kur. Blėt, nejau rimtai žmonės ant tiek buki, kad nesupranta, kaip reikia komandinį žaidimą žaisti. Bet aišku, ką tu ten gali spotinti. Aš, pažiūrėjau, su spotiriu išvarau, bandau paspotinti, blėt, spotinu, kurva, na, nieks nešaudo, blėt. Ne, reikia, na. Atsistoja, blėt, visi, na. Svarbu, viskas ok. Pailsėsiu, paskui gal vėl prasisiųsiu. Bet po kol kas tai žiūriu, supykau. Ai, su laitais, ane. Ne. Na. Ant tų mano FV tankų, kur čia įranga sudėta ten, blėt. Nachui, jis kilo į 7, blėt. Kurva susivedė šaudo. Šaudo, nachui, šoviniai į žemę, į dangų, blėt. Ei. Aš tai sakau, aš visiems sakau. Sakau ten. Iš viso agituoju, nei cento nebeleist ant tų žaidimų. Nachui. Jeigu pajaučia per kišenę. Jeigu pajaučia per kišenę. Nes dabar, kol žmonės leidžia pinigus, tai to jam yra poha. Daro, ko jie ten nori. Inakda nada pastradavat, kaip sakant, kaip pasakė kartoška. Tai čia yra pizda, kosmosas, blядь. Keturias valandas 600 silverio. Supratau. Nesvarbu, aš tiesiog piktas esu ant to žaidimo ir tiek, tai aš jau geriau nežaisiu. Viskas ok.
Jo, randomas nepavadinsi. Kartais būna tikrai neblogų mačų, tikrai Hebrytė ir sulošia gerai, ir Žekarbas Poteris visai labai gerai dirba. Nu, bet kitą kartą teiktų, na. Ble. Galvoji, jiem tikrai varškėja galvoji. Jo, retai, retai. Nebent pas būry loši, žinai. Bet jeigu tu. Bet jeigu, kaip sakyti, tu loši būry dviese, trys, o. Jeigu tu dviese, trys loši, tai tave būtinai matchmakingas ten sumes, kurva, nežinau. Su dešimtais pastovi, jeigu aštuntais varysi, žinai, pavyzdžiui, ten būry dažniausiai mes su domu varydavom ant silverio. Kad biškio silverio pavaryti, tai blėt būtinai su dešimtais sumes. Bet nesvarbu, sakau, čia mano, žinai, emocija tiesiog. Tai aš vakar supykau, ištryniau, dabar pažiūrėsim. Pabūsiu, ramiai. Man tiesiog, aš tą žaidimą gal jau senai būčiau prametęs, bet man gaila, ble, tiek laiko, tiek ten ir pinigų aš ten padėjau, kur. O jį tiesiog supiso, nacho, gameplay, bele kaip, nacho, randomas, tai iš viso durnynas palikęs ten, kur. Pasižiūri, ble, nacho, koks su topiniu heviku, ble, sužaidęs 3000 mačų, ble, winrate'as ten kem 5%. Jisai, nacho, nieko nepadaro, jisai, ble, atsistojęs kur nors, kurva, su topiniu tanku prie bazės stovi, ble. Ant tiek wargamingų yra pochui, kaip tu tą tanką gausi, blėt, svarbu, kad tik tai pinigus pasimti. Nusipirkai du premium tankus, laisvą patirtį profarminai, na, hui, babkes profarminai, su goldu XP prasifarminai, na, hui. Oi, jūra. Oi, soriukas. Tas oras toks. Šiandien atrodo šilta, bet vėjas, kurva, laukia koks, eina, na, važiavau čia su kubiškiu pas klientą. Pizda, bliat. Vėtra. Kokias peles naudojat, Hebra? Kokias normales? Ar nenaudojat normalių? Įdomu. Tai kad šarūnai, tai pirkit, blet, nu prašau, aš parduosiu. Bet niekas nachui nenori lietuvių, pasiūlyk lietuvių už kokius 300 eurų. Tai sakys, tu durnas, blet. Taigi svarbu, koks winrate'as, blet, tenai. Nacho, ne tai kokie tankai, blet, kiek ten įdėta visko, kiek nervų, ten beveik visi tankai atrakinti. Nesvarbu, svarbu, blet, winrate'as tavo nacho. Kur aš jį parduosiu, blet? Kažkada aš ten grupį lietuvių World of Tanks sakau, imkit, blėt, akauntą, sakau, kur atiduosiu, tikrai, blėt, žmogui, kuris žaidžia, gal ten tikrai panaudos akauntą tinkamą. Jėzau, kurva, tai ten vaikai, kai supuolė. Tavo winrate'as koks žemas, blėt. Sakiau, eikit jūs nachui, blėt. Malalietkas jūs, blėt. Visiems tie skaičiukai svarbu, kur.
Ei, kur? Jeigu žiūri, aš kai, žinai, nedalyvaudavau, žinai, tuose klanvorsuose, aš ten neturiu aš tų tankų. Pohuma. Nu ką, 17 žuvų per porą valandų, ne kažkur, ne porą. Paskutinė prieš 5 minutės, pirmą pagavau prieš valandą 5. Nu jo, beveik 2 valandos. Tai aš, nu blėt, aš tikiu, kokį gal štuką surinksiu, gal nesurinksiu, jaučiu ne tiek. Jeigu štuką surinksiu, tai bus gerai. Nes aš net tanko, net winrate'o negalėjau pasikelti, ta prasme, tik pasikeliu man pysnachu vėl numuša. Supranti, nu ką aš čia darau, o dar vienas, bet nedidelį gaila. Galėtų duoti kokią porą po 20 kilų. Biški tikrai ant pinigų. Pasikelčiau. Nes turiu 10 gabalų, dar man reikia 16, blet, iki kardinalo. Reikia. Aurimai, dėkui. Dėkui. Eit man ten. Aš nežinau, nu aš gal nemoku žaisti taip. Tiesiog aš nesu iš tų, žinai, ten, sakykim, kai turi po 5% winrate'ą. Aš, blėt, su mažais išeinu, tai nachui iš viso durnynas, blėt, pizdits. Nežinau, aš nemoku. Matyt, aš nesu tas žaidėjas. Tai tiek to. Ne, tai man tas winrate'as VN8 ar winrate'as man ten po barabanu irgi, supranti. Man yra nusispjauti irgi winrate'ą. Tiesiog, aš galvoju pasikelsiu ten iki pidisoko, žinai, nes aš kai pradėjau žaisti tą žaidimą, aš iš viso, nu, ta prasme, net nekreipiau dėmesio į, kad ten winrate'as kažkoks ten yra, blėt. Paskui jau į klaną, nu, jau mane pasikvietė į klaną, kažkas ten atsimenu. Ir tada aš jau tik man ten tipo pasikelk winrate'ą, sako biški vis tiek, nu, normaliai žaidi, tipo, tikrai gali pasikelti. Nu, okei, aš blėt, nuo kem 7% pasikėliau iki kem 9, pem 6. Bet, ne, kem 9, šem 5, man rodos, tai taip ir stovi, na, lygiai. Negaliu pasikelti. Tai čia. Tiesiog čia dėl savęs, žinai, norėjau pasikelti, bet man vis tiek yra svarbiau pergalė ir ką tu nuveiki žaidime, komandiškai pažaisti. Bet kai tu kurva nuvažiuoji su Hebra, atsisuki, ble, žiūri, tu vienas lieki, na, hu, jokio tau suporto, žinai, ten. Žodžiu. Nesvarbu, viskas, okei. Okay. Sakiau, dabar pailsėsiu.
похуй. Ну да, побуким. Побуким дар. 13, окей, минут 15 минут. Nes mano drakonai suguliai ir apmėgoti, reikia skelti paskui pizą naktį nemėg. Remigijau, sveikas, sveikas. Labą vakariuką. Sakau, o kaip Šarūnai nebandęs tų vartanderių? Ai, šiandien aš esu, reškėtus gaudžiau, bet bret, nelabai, nelabai, nelabai hebrytė. Nelabai. Dėkui, dėkui, Remigiu. Kaip čia išsilaikęs. Ну, нико, нико дидесня. Пишкижи, кашка нори спулинти, не спулин, бет, кай грей трауки, то тип. Ai, jaučiu, nieko nėra, ne? Ech. Kvailelis, kaip aš taip čia dabar. Nu va, turiu dar 11 pava, nu tai nežinau, ar pasėdim čia. Dar. Ar. Kaip sakant, su daina. Su kavere ar krapa, aha. Linas, palauk, čia man dabar jau, vis protą dabar jau jisai kuru. Su krabais. Su krabais, Linuti, su krabais. Nu, rusų, blėti. Rusų reiškėtui. Nes aš turiu ir įst surdžionui, tai čia yra su su tuo krabu. Ir turiu rusų reiškėtui. Čia jau yra su blėt. Sučnai rački. Sučnai rački, nu. Sušenai rački, tai čia yra džiavinti krabai. Laiko pasakė, jisai čia dabar pomedink, sako, blėt. Nebeturiu, nacho, ingredientų. Bet palauk, rimtai pasižiūrėsiu, kaip hebra. Kokį, blė, tik tai idėja, tas nuotraukas, naho, nikuje nesimato. Dreisena, glina, sučnai račkė, nu.
Рубленый червь, крави, мидия, семена, рапса. Виска топать я турю. Виска топать. Виска сирит спот, блядь. Bent neblogai kas čia, negaliu sakyti, duoda. Nu, nežinau, aš turiu tuos du atskirus. Tai... Aš įstudžionam jaučiu net neturiu. Tai pasižiūrėsiu, gal ekstra paltus. Ekstra paltus, ne, neturėsiu mišinio. Įstam ir čia neturiu. Ai, žiūrėk, turiu. Turiu ir su šituo, bet kiek gramų čia? 20 gramų kažkodėl aš pasidaręs. Aš nežinau, kodėl aš 20 gramų pasidaręs. Matyt, kažką biškį būsiu susipisęs čia. Turiu, turiu aš. Ne, ja, tai aš žinau, žinau, Lenai, suprantu. Tai va, dabar užkibu, tai ir pabandysiu. Nes po kol kas tai čia pizė, myžiniai kimba kažkio. Pabandysiu. Atrodo, praeitą kartą irgi sugaudžiau šantijų biškį, buvau įsimetęs 20 graminių. Paskui tik tai pasikeičiau į 50. Nu, žiūrėk, vasia, kokį gražų juodį. Inkirto. Nu, bet aš kaip įkirtau juodą, tai pizą buvau. Džiaugsmas. Galvojau, tikrai bus. Tikrai bus baltas.
Kažkada bandžiau linai aš jį žvejoti. Jo, mes jai pisėm iš steroidų. Bet žinai, kai reikia užsidaryti, kai jie užkimba, blėt, zaibys. A, daugiau tai poch. Gali jie nebekipti. Nu, aš kai kirsiu, paskui man ten. Su mano. Reikia ant nudvėsusios žuvies užsimest, gal kokį nalimą pasigausiu. Nes turiu ešeriukų nudvėsusių. O, kiek turiu, blėt. Ir varlę turiu. Tuos juodus kablius mes lauk. Kokius juodus? Karpovoje. Šituos mes lauk. Kiek laiko tą garą? Kiek linai tą garą laiko? Keturi. Nežinau, žinok, dabar šitą nebent atsivertus greitai, bet linas jaučiu greičiau parašys. Kiek jinai ten laiko. Tagara šiam 3. Šiam 3 yra tagara 10 tūkstančių. Nelaiko svorio, jau supratau. Pasakė į pizę. Reiks kam nors atiduoti. Arba reikia išmesti, na. Tai, o kiek turiu paralono dar įsimesti. Venga 99. Man dragas. Venga 8000 irgi. Šiam yra didesnis max dragas negu tagaras 10 tūkstančių. Nu, ten barabanas skiriasi. Ir net jinai brangesnė. Nors nežinau, ar čia. Pavyzdžiui, Megara 8000 25,5, o Max Draga 72. Bestija 8000 24,5, Max Dragas 60,5. Kaina beveik ant 10 štukų skiriasi. Tai. Karpiam gaudė tagaras taip per akis, blėt.
Per akis, chebryte. Per akis yra. Penkias to garas. Tai gerai, tau gerai. Man dar, gal paskui kada nors dar nusipirksiu dar vieną tą garą ant rebelionų, kad būtų visas komplektas. Bet dabar prioritetas kardinalas. Kardinalą ant ultimos noriu užsimesti. Kiborgas irgi sėdi, matau, Olde. Komunai tik naktį ima. Matai kaip. Nu tai Šarūnai, nu ką, nu tai susitaupysi, pabiškį gali taupytis. Ant tų vengų ir tiek, jeigu ten žadi kažką didelio gaudyti. Vieną nusipirkinę, ne? Nu, taip gerai, kas duoda, tai kas normaliai. Normaliai, jebra, normaliai. Nu, viso, 2 valandas praėjo. 21 žuvis per 2 valandas, jebra, per 2 valandas, tik tai. Didžiausia kokia? 14, 15 kilų beveik. Aš turiu RP4 šitą. Atsidaręs. Nežinau kaip čia bandyti, palauk, pabandysiu kažkaip parašyti gal Facebooką tau numesti, nežinau, nuorodą. Tuoj palauk. Aha, čia nelabai veikia. Negaliu numesti. Neveikia, ai karčio, mane tas streamlapsas biški pisa man. Neveikia čia kas nors, nusimušo garsas, pastovi kažko, nu, karočiu. Kamera neveikia, nahui. Nusipirkau kamerą, tai negaliu išnaudoti pilnai Full HD raiškos kameros, karočiu, nes gliučino. Ant žaidimo tik nuinu gliučino tuoj. Tai hui, va, znaet. Nu, gerai šiuo, tiek tokio. Tik norėjau numest, bet poch, tai poch. Pohui, tai pohui, tai tada pohui ir man tada, karočiu, pohui. Reikės. Man atrodo, eit nahui iš to žaidimo čia, blėt. Ir bus viskas ok. Niekas nekimba.
Gerai. Kiek čia tu man? Nu gerai, dar rytą palaukiam truputį, nes jau pat švinta, tai duokim šansą dar. Nuozės irgi ant aiškėtų nuėjęs. Ant aiškėtų sienį pelėdą įsitraukė. Kapinėse, blėt. Jo. Kimba super. Prieš 13 minučių paskutinę pagalvą.
Gebėjimas po 15 minučių, hebra, patylėjom. Normaliai. Bet man tantano pavasarį nieko nekimba. Dvylika kilų eiktų. Nu jo. Vėl ant to pačio kimba. Mažiukas. Ai, sezonas iš jūsų. Net nečetinis. Vėlantos pačios. Jau trečia. Aš jau renu dviesus, o tai nieks nekim.
gyvų, nalim. O. Žiūrėk. Čia dar žiūrėk. Užspulino man. Nu, kur tu čia dabar nuplaukęs? Įdomi čia traukęs. Na, jau kalibrį naują nusipirkai, ne? Tai gerai. Volkove pigiausias, man rodos. Jojo, 28 su centais, ane? Lamberį kiek aš plauk žiūrėjau, kad ten yra kažkas panašaus. Gerai, reikės eiti, parduoti, reikės žadinti vaikus, pavalgyti kažko, paskui vakare formulė. Viso graminis. Na, čia sezonas, blėt. Dar du pavatorių. Nieko čia nekimba to šūdo. Nuvargau. Atsidėjau jau užpakalis.
trys net lervos. Kažkaip šiandien plemba gerai duoda kasti. Tikrai gerai. Vėl dvi lervos, medvėdiko. Atsikėlė jau mano drakonai. Ai, reikės eit valgyt, noriu. Tai gal rytoj susimatysim, nežinau. Duoda lervų kasti, kad tave lervą paimtų. Linai, nematau, kad tu kažką pagautum. Kalvis Kornas gal ką nors pagavo dar. Amberi. Nu, Ramčiatke, čia nieko gero, nieko gero. Ko mano? Nieko, nieko mandraus. Tokio mandro, nieks nieko neprigaudė. Trauk, trauk, linėlė, trauk. Visur viskas traška. Kad tik ištrauktum. Gerai, einu lauk. Perėsiu žaidimą, nes nenaudosiu. Nenaudosiu, pavyzdžiui, aš biletuko 15. Įsivaizduoju, 15 silverio biletas čia, nes šiaip sau.
Jo, kaip sakė, kalūga gal trauk 200, nežinau, kažką. Kažką jis ten jau traukė, traukė. Einam, parduosim. Pažiūrėsim, ką čia uždirbom. Per 2,5 valandos, o ne kažkur. Nieko šiaip neuždirbom. Buffalo, komono reikia, trofo. Lėšiai, sudakas, karasikas, nieko. Nebent pondė bandytos puvalą pasigaudim, bet... Dvi su pusę valandos. 207 silverio, okei. Okay. Čia. Davai, hebrytė, susimatysim kitose streamuose. Iki. Ai, linas. Kiek kalugas trofos 500 turėtų būti. Nieks nežino. Dar nepagauta net kalugas trofos, okei. Okay. Prato. Čia. Iki.